Geriausias pasaulio žaidimas futbolas pristato. Utenos Utenio radio laida Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. 15 valandų 10 minučių, labas visiems, laida vienas tikslas, viena komanda išbėga į aikštelę ir šiandieną jau sveikinasi su jumis. Šiandien trečiadienis ir rugpjūčio 19 diena, tie, kurie klausotės mūsų laidos kartojimo, tai jau bus ketvirtadienis rugpjūčio 20 diena. Kaip ten bebūtų, bet kokiu atveju po 15 valandos 10 minučių su jumis laida vienas tikslas, viena komanda. Šiandieną neįprasta laida tuo, kad na vienoje vietoje, vienu metu man tikrai nesidvejina akise, tačiau vis tik tai vienoda pavardė, du skirtingi vardai ir giminės saitai. Povilas ir Mykolas Krasnovskiai lankosi šiandieną Utenos radijos studiją. Sveiki, vyrai. Labą dieną. Sveiki visi, kas mus dabar girdi. Taip, pasakė Mykolas ir Povilas. Ir dabar bus sudėtinga sužinoti, kas yra kas, bet na, vis tik tai aš jau pasižymėjau ir net rašikliu pasirašiau, kad kairėje pusėje sėdintis yra Povilas, dešinėje yra Mykolas, kaip kokie šventieji, man iš abiejų pusių. Ir šiandieną mes su vyrais pasiryčia pakalbėti ne tik apie futbolą, apie jų gyvenimą, apie jų nuotykius futbolą aikštynę, jau lab, kad ir interesantų klausimų yra ne vienas. Belieka atsiprašyti už praeitos savaitės nevykusią laidą, todėl kad buvo pakankamai karštų ir tvanku čia studijoje. 42 laipsniai buvo na, prikaitusi studija, mes neturime kondicionierių, todėl tenka atsiprašyti, kad teko nukelti net ir laidą, todėl kad net ir kompiuteriai jau nebeišsisaugojo savo atmintyje tai, ką jie turėtų daryti. Nepaisant to, atvėsus truputėlį orams, mes galime jau pradėti ir žengti į futbolo aikštyną. Tai visų pirma, vyrai, iš kur esate kilę? Na, esam iš Trakų abu. Abu iš Trakų, taip. Vienas tik tai iš senųjų, kitas iš... Kokie ten Trakai yra? Nu, yra ir senieji, ir Trakų vokiai, yra ir Trakai, bet mes abu esam iš tų tikrųjų, kur Vytautas didysis pilį pastatė, iš tų Trakų. Aha, jūs giminės? Žinoma. Tai iš karto toks suprometuojantis klausimas, kas žino, galbūt ten Krosnovskio ten pribarstyta, kaip kokių Sosnovskio barščio klausykit. Abejoju, manau, kad esam tos pačios mamos ir to paties tėčio. Manau, nosis viską parodė. Taip, iš tikrųjų truputėlį šukuosina, skiriasi Povilas į viršų dabar susišukavęs, tuo tarpu Mykolas šiek tiek labiau saulėje nudegęs, o šiaip daugiau nieko nesiskiria. Tenai Trakuose yra ne tik tai na, žymioji pilis, bet ir na, moterų vienuolynas, tai galbūt nuo to krašto kažkur tai esat. Nieko tokio panašaus, ne? Ne. Trakai žymus tuo, kad turi Trakų komandą, bet apie futbolą, ar iš ties ten sklando legendos, kad geriausia žaisti futbolą būtent Trakus ir geriausi futbolininkai tenai yra gimę? Geriausia žaisti ten, kur tavęs laukia, kur džiaugiasi, kad tu esi tos komandos dalis, manau, ten ir geriausia. Tvarkoj, tai pradėkime nuo to, kad na, kaip jūs užbūrė futbolas. Atrodo, Trakuose yra tikrai ką veikti, yra begalė gražių vietų. Ežerai, galiausia turizmas galėjo pardavinėti kokius atvirukus arba plukdyti po galvės ežerą na, turistus ir taip gyventumėt savo ir nieko na, daugiau neveiktumėt. Kivinus galų gale galėtumėt gaminti. Kodėl futbolas? Na, kai tau 7 metai, tu esi, žinoma, judrus, aktyvus vaikas, tai tėtis bent jau mane nuvedė į futbolo varžybos, kur tuo metu žaidė gerokai vyresni vaikai nei aš. Man tai patiko, kaip jie ten rungtyniavo, ten tos visos emocijos. Ir paprašiau tėčio, kad mane užrašytų į būrelį. Ir, vat, įdomus faktas, Gabrieliaus Zagursko dėdė, dabar Gabrielius yra mūsų komandos draugas, jo dėdė buvo pirmasis mūsų treneris. Tai Povilai tave nuvedė, ką Mykolas veikia tuo metu? Nežinau, prie mamos gal buvo. Koks jūsų amžiaus skirtumas yra kažkoks tai? Penki metai. 5 metai? Taip. Tikrai nepasakyčiau ir, kaip suprantu, dabar Povilas yra vyresnis, taip? Taip, aš tai priimsiu kaip komplimentą. Smagu girdėti. Mykolas to pat buvo prie mamos. Povila, kaip tau sekėsi vienam žingsniuoti į futbolą, tu tarpu dar Mykolas duok dieną, jisai tave tik tai erzinavo arba kamulį pradurdavo? Ne, Mykolas nerzindavo mane. Gaudavo iš kamulio. Na, jam 2 metus, kai buvo iš tikrųjų gerai sutariam visą laiką su broliu. O, na ką, nuvedė tėtis, atsimenu, buvo labai lėtingos dienos, nes rugsėjais buvo, bet užsidėjau kombinzoninės kelnes.
Nu, tai priklauso, tai futbole tik tai su kombinzonėm keliam ir žaisti reikia. Guminukus, mama striukė kažkokį užvilko ir nuėjau treniruoti. Lijo lietus, bet vis tiek labai patiko ir užsikabinau. Super. Iš tikrųjų, kalbant dabar rimtai, Trakuose buvo kažkokia tai sporto bazė, kur galima buvo treniruotis vaikams pradėti pažinti futbolą? Na, tokios kaip sporto bazės tikrai nebuvo. Buvo paprasčiausiai būrelis, o aikštė, kurioje mes treniravomės, buvo na, labai ribotų galimybių ir mes ją tarpusiai vadindavom Zahara, nes ten nebūdavo visiškai žalės, ten buvo grinai juodžemis ir akmenis, žvyras galima sakyti. Tai kažkokios tai kultūros nebuvo nei pasėta, ar tiesiog nutrypdavo viską? Ne, tiesiog buvo vartai ir plotas, kur gali dukti. Ar buvo populiaru Trakuose futbolas? Nes kalbant apie sporto bazę, iš karto prisiminė, kad Galvės ežere yra ir klotojų superbazė. Ten, dar ten kažkokių tai, na, tų atrodo sporto, kitų atrakcijų tikrai yra, ko negali Lietuva pasidžiaugti. Tačiau vis tik tai pasirinktas yra futbolas, kuris vienas iš populiariausių pasaulio žaidimų. Taip, Trakuose yra Lietuvos olimpinis sporto centras ir klotojams. Ten tikrai labai geros sąlygos, jie turi visas sąlygas treniruotis, o kas liečia futbolą, tuo metu buvo, tikrai nebuvo labai puikios sąlygos, bet, kaip minėjau, tas žaidimas tikrai labai užkabino ir man net nebuvo jokių minčių kitų idėjų, kad kažką ten, kažką arba mesti, pabandyti kažkokią kitą sporto šaką, tiesiog nuėjau futbolą, ten ir pasilikau. Bet ir klaimas netraukia tavęs, kaip suprantu? Tikrai ne, nors turėjau tikrai nemažai draugų, kurie ir klavo, ir lankė tą būrelį, bet man su jis buvo nelabai pakeliu. Kaip suprantu, Mykolas futbolą pasirinko vien todėl, kad Povilas turėjo šauktinius bucus. Aš manau, tai reikėtų Mykolo paklausti. Mykolai, pakalbėkime apie tave, kaip tu atsiradai futbolį ir kada pradėjai žingsniuoti. Kaip suprantu, Povilas, būdamas antrokas ir pirmokas, 7 metų vaikis, buvo nuvestas tėčiu su kombinzonu. Kaip tavo gyvenimas susiklostė ir kada, na, prisiminė pirmi žingsniai būtent į aikštę? Na, mane tėvas, atsimenu, pirmą kartą paėmė iš darželio ir nuvedė į futbolą treniruoti. Nes reikėjo Povilą atsiimti, ko gero, iš treniruotės. Gal, aš tiksliai jau nepamenu. Bet taip buvo, aš atsimenu, grinai, kad iš darželio imdavo mane į treniruotės. Tada rinko būtent mano metų komandą. Ten, žinoma, buvo ir vyresnių, bet neteko taip dar su Povilu pažaisti. Bet taip po truputį ir va, ir perėjau į tą futbolą. Ar tiesa, kad na, mažesnis vaikis visą laiką mielai ir su pasididžiavimu tokiu padavinėdavo vyresniems kamuolį ir svajodavo, kad tik tai jį paimtų? Ar tau buvo toksai išgyvenimas, tarkim, jo, etapas? Taip, padavinėjau kamuolį. Brolio komandai, tarkim, ar pačiam broliui žaidžiant futbolą? Broliui, jo, teko irgi paduot kamuolį. Užvartės kapitonu tokiu pabūti, taip? Na, jo. Ne, aš rinktiniai nacionaliniai padavinėjau kamuolį, kada buvau akademijoje. Čia natūralus dalykas, kiekvienas vaikas nori tapti geresnių žaidėjų, žiūrint į vyresnius futbolininkus. Ar dažnai, na, teko kokį žvaigždį net gal mestelti tą kamuolį? Yra kažkokie tai atsiminimai? Nu, šiaip dažniausiai sėdėjau prie nasilkų, kaip sakoma. Aha, neštuvai, tai. Jo, prie nasilkų. Nu, ar mėgstamiausia ten buvo vieta tavo, ar traumų daug gaudavo žaidėjai? Ne, tiesiog žinodavai, kad, nu, gal įbėgs į aikštę. Tai teko, ką nors išneštų? Ne, neteko. O pats neguldavai, kad tave išneštų ten? Ne, aš dar buvau vaikas. O iš tikrųjų, Mykolai, kalbant apie Povilo pavyzdį, jis jau buvo pažengęs futbolininkas ir buvo tam tikras šeimoje pavyzdys ir net brolis galbūt prašydavai, kad pamokytų kažkokių tai triukų ar galbūt eitų kartu į treniruotės, tai prisiprašydavai, kad nusivestų. Juk vyresnis brolis tikrai mokėjo jau ženkliai daugiau nei pats tuo metu sugebėdavai. Taip, prašydavau, kad kartu važiuotumėm į Vilnių, va, kada Polas Vilniui žaidė. Tai kad su tėčiu kartu važiuočiau pažiūrėt, treniruočiau, būdavo taip. Ir norėdavau. Atsimenu, va, kai jisai treniruodavo, kai mes treniruodavomės ir Mykolas taip pat ten kartais prisijungdavo prie mūsų ir jo pravardė buvo Golza 2. Tai čia lietuvių kalbą išvertus įvartis už 2. Nes čia Mykolo pravardė. Jo, Mykolas, jeigu įmuždavo, tai skaitydavosi už 2 įvačius. Už abu brolius ar tiesiog jau buvo toks greitas kaip vėjos? Čia tik man tai būdavo, nes aš man būdavo.
ir mano dažniausiai komanda laimėdavo, nes aš paskutinę minutę myliu. Bet kokiu atveju. Taip. Sėkmės vaikis toksai buvai. Kalbant apie šeimos tradiciją, iš tikrųjų, du broliai, futbolininkai, ir nebuvo kažkokio tai kivirčio, kažkokios tai įtampos šeimoje, kad, na, būtent ne kažkokios tai, tarkim, tradicinės profesijos pasirinktos, o buvo žengite profesionalus futbolininko karjeroje ir šioje atveju, kaip tėvai, kaip mama reagavo, ar pritarė, ar buvo kažkokio tai barnių diskusijų, kad galbūt bent vienas mokykitės ir ten kokią nors profesiją gykite su aukštojo įsilavinimu. Na, pas mus šeimoje mama buvo atsakinga už menus, už mokslus, o tėtis už sportinius reikalus. Tai mama tai egzaminus laikydavo? Mama egzaminų nelaikydavo, bet jinai nori padėdavo mums per pamokų, o kas liečia menus, tai esu aš baigęs meno mokyklą, grojau saksofonu. Taip pat brolis irgi yra meno mokykla baigęs, bet jis galbūt pats papasakos. Dailininkas. Broliai, klausykit, tai apie ką, kokį mes čia futbolą kalbam? Mes pakalbėkim apie naujausias meno rūšis, tendencijas, kokį nors nušvitimą galų gale. Kodėl negroji saksofonu? Kodėl jūs taip galvojat, kad aš negroju saksofonu? Aš galvoju, kad galbūt per komandos pristatymą koks nors saksofonas galėtų nuskambėti arba įvartis, iš karto Povilas nubėga, įsitraukia iš keiso saksofoną ir supučia ką nors. Na, supust galbūt dabar būtų sudėtingiau, bet buvo taip, mama, jeigu sakė, jeigu norit sportuot, lankyti futbolą, turit pasirinkti arba šokius. Aš lankiau šokius dar prieš tai, bet mašo su šokiais nelabai. Pramoginiai sportiniai tie šokiai, taip? Pramoginiai ir tautiniai. Bet man šokiai nelabai patiko. Mama sakė tuomet, eini į muzikos mokyklą ir aš klausiau mamos, ėjau į muzikos mokyklą. Manipuliavo mumis. Mama. Ne, nemanipuliavo, norėjo. Tiesiog, kad būtum ne tik labiau sportiški, bet ir iš kitos pusės išsilavė. Tai pakalbėkime apie tai, kad, na, iš tikrųjų, kaip suprantu, esate išties talentingi trakų vaikai ir šioje vietoje galvė tikrai jums galvos nėra susukusi, futbolas vis tik tai įvarė jūs į tokią neviltį, kad pasirinkote būtent šią sporto šaką. Kada pradėjote rimtai galvoti apie futbolą kaip apie gyvenimo kelią? Na, pas mane viskas vyko palaipsniui, iš pradžių rodydavau neblogus rezultatus už trakų komandą, ten salėje rungtyniavom Lietuvos pirmenybėse, mane pastebėjo treneris iš Vilniaus ir pasikvietė prisijungti prie jo komandos, ten buvo stipresnė komanda ir po truputėlį, va taip ir gavosi viskas, po laiptelį mažytį, tapom Lietuvos čempionais Vilniuje, paskui jau 16 metų buvo, jau reikėjo mokyklą pakeisti, nes kvietė į Ozo, Lietuvos olimpinio sporto centrą, Ozo mokyklą, kur ten buvo sąlygos ir sportuoti, ir mokytis. Pats iš nieko neklausdamas, negalvodamas, aišku, atsiklausdamas tėvų. Mama sakė, turi gerai pabaigti, aš dabar nepamenu, ar tai buvo 8 ar 9 klasė, kad turi gerai pabaigti tą trimestrą ir jeigu nori, turi būti vidurkis nemažės, nepamenu, ar 8 turbūt. Bet tiesiog mama jau kartelę tokią pastatė tau, kad jeigu tu nori būti futbolininkas ir toliau eiti sportuoti ir turi susiderinti mokslus ir kad mokslai ženkliai nenukentėtų, dar būtų labiau pakelti. Na, tai buvo mamos sąlyga ir aš labai stengiausi ir labai norėjau ir perėjau, su mokslais susitvarkiau ir perėjau į Vilnių. Ko nepasakysi apie Mykolą? Ar stengėsi Mykolai su mokslais? Stengiausi. Kažkodėl tai šypsais ir truputėlį taip nuraudėsi, čia ar saulė nukaitino taip greitai? Saulė nukaitino ir būdo visko pas mane mokykloje, žinau. Aišku, man labiau pasisekė, aš važiavau į Kauną. Tai Kaune. Kodėl to labiau pasisekė? Todėl, kad aš dabar geresnė. Štai taip, šiandieną pas mus svečiuojasi broliai Krasnovskiai, Povilas ir Mykolas. Beje, kalbant tai apie futbolą, mes tikrai kalbėsime dar taip, kaip jie atsidūrė Utenyje. Jolab, kad Povilas trumpai užmečiu akį į statistiką ir pelnės nemažai ir įvarčių. Mykola taip greitai susirandam. O gal, Mykolai, galėtum pats atsakyti, kiek šį sezoną esi pelnės įvarčių? Du. Tikrai? Du.
bet vieną atėmė. Čia buvo trys. Bet vieną teisėjų atėmė. Taip, yra, bent jau lentelėje taip įrašyta du įvarčiai. Apie visą tai pakalbėsime artimiausiu metu, bet vis tik tai mus domina ir žmogiškoji pusė šių jaunų vyrų. Ir, na, žinoma, viena iš jų tai yra laisvalaikiai susiemimas, pramogos, galų galia kažkokie tai kiti pomėgiai. Povilai, ką tu pats be futbolo gyvenime esi savo užsibrėžęs kažkokį tai tikslą, galbūt dar domiesi. Sužinau, kad groji saksofonu, kaip suprantu, kitą kartą net ir įsitraukė ir patribuoji prie kompanijos kokios. Nelabai, bet labiau savo patribuoju. O kaip merginos, kaip automobiliai, kaip naktiniai klubai, kaip kitos pramogos, žvejyba galų gale, atsipalaidavimo kažkokie tai būdai, kokie yra? Na, merginos tikrai patinka, čia nieko negaliu pasakyti. Neslėpsi. Tai. Neslėpsi, jo. O kas liečia atsipalaidavimo, tai įvairiai. Priklauso, aišku, nuo nuotaikos, priklauso nuo oro. Gyvenam Trakuose prie ežero kranto, tai einam pasimaudyti, turim vandens dviratį, prasiminam su vandens dviračiu. Su varikliu ar be? Tiesiog vandens dviratis. Tiesiog paprastas. Pasikepam mėsos, sutinkam su draugais. Mėgsti ir gaminti kažką, tai turi savo firminį patiekalą? Kažkokį tokį ypatingą patiekalą neturiu, bet... Bet mėgstu eksperimentuoti virtuvėje ir... Jeigu liktum vienas, pagamintum kažką tai? Be problemų. Ką? Bet ką. Ką nors, bet ką. Tarkim, pasakykit... Vištieną. Pasakykit, kokios sąlygos, kokius turiu produktus ir aš pasakysiu, ką aš pagaminsiu. Supratau, dabar jau man reikia pagalvoti, ką čia tau pasiūlyti. Pats Mykolas, taip pat broliai pritarė, ar vis tik tai kiaušinienę keptum su lukštais? Ne, aš irgi moku gaminti. Ir gan skaniai gaminau, tai va, būdavo, kad mes dviese likdavom namuose. Tai vaskindavom, kas darys valgyt. Iš ko? O ko turėdavom šaldytuvą, tai darydavom, pažiūrėdavom ir nuspręsdavom. Kas dažniausiai gamindavo? Na, aišku, jauniausia prigaudavo. Brolis, nu tai... Kalbant apie prigavimus, iš tikrųjų, Povilas naudodavosi savo padėtim, kad jis yra vyresnis ir, na, gyvenime kažko tai daugiau yra pasiekęs. Ne, nebūdavo tai. Tiesiog broliškai gyveno. Broliškai, jo. Tikrai brolį neprimesdavau tai, kad aš vyresnis, ten kažką labiau, kažką galbūt daugiau. Ne. Čia ne, mūsų šeimoje ne tai buvo auklėm. Bet skirtingi kažkokių tai požiūrių vis tik tai yra. Ir kalbant apie muziką iš vienos pusės, na, pasirinkti kūriniai sako, kad labiau klausotės lietuvišką muziką, taip? Žinokit, ar čia tik tai tiesiog dėl smagumo? Tiesiog, kad mūsų draugai, kurie klauso, paklausytų, ką mes klausom. Taip, tai dabar, Povilai, pristatyk savo pasirinktą kūrinį ir tada pakviesiu ir Mykolą taip pat pristatyti, na, Na, aš buvau nepopuliarus ir pasirinkau hiperbolę. Aš dar dainuosiu. Ar dažnai dainuoji? Labai dažnai. Net ir prikimės? Net ir prikimės. O Mykolas? Būna, kad padainuoju, jeigu moku žodžius. Ir ne tik tai duše? Dažniausiai duše. Dažniausiai duše. Gerai, tai pasiklausykime brolių pasirinktų kūrinių. Iš karto po beveik 8 minučių pertraukėlės mes grįšime čia ir iš karto pateiksime jau klausimus, kuriuos pateikė klausytojai. Tai yra tiek socialiniame tinkle Facebook, tiek ir žinoma, galite skambinti mums tiesiogiai į studiją telefonu 641-11, miesto kodas 8389. Laida vienas tikslas, viena komanda po muzikinės pertraukėlės vėl sveikinsiu su jumis ir kalbinsime brolius Povilą ir Mykolą Krasnovskį. Populiariausias pasaulyje žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. Balsas prikimo Dainuosiu ir tąsyk Būdamas nebiliu Aš dar dainuosiu Gal mano dainos Pasieks ir tave Pro žemės gaudėsi Noriu tik lūpas suvilgyti, tegul jau
žvaigždės suvirtusios. Noriu tik lūpas suvilgyti, tegu jos šypsosi mano dainos, kuždės suvirtusios. Mano krūtiniai kaupėsi dainos tarytum debesys. Tegul tai bus liūtis be griaustinio, bet aš ir nesirengiu nieko nustebinti. Noriu tik lūpas suvilgyti, tegul jos šypsosi mano dainos, kuždesiu virtusios. Noriu tik lūpas suvilgyti, tegul jos šypsosi mano dainos, kuždesiu virtusios. Ką gi man veikti, tai balsas rinkimo, kito nėra man pasirinkimo. Aš dar dainuosiu, nors balsas prikimo, Utenos radijas. Utenos radijas. Klausi manęs, kiek kelių aš žinau, ar daug tada keliavau. Klausi manęs, kiek žmonių sutikau, ar daug draugų suradau. Tu vėjo paklaus, tau vėjas atsakys, tik jis mano draugę atsakys. Tu vėjo paklaus, tau vėjas atsakys, tik jis mano draugę atsakys. Klausi, iš kur atkeliauja lietus, debesimis dangumi. Klausi, kiek vargo patyrė žmogus, kol tapo tikru žmogumi. Atsakys, tik jis mano draugė atsakys. Tu vėjo paklaus, tau vėjas atsakys, tik jis mano draugė atsakys. Geriausias pasaulyje žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį.
Na ką, ką tik tai nuskambėjo lyriniai kūriniai, kuriuos pasirinko broliai Povilas ir Mykolas. Mykolai, kodėl tau Gytis Paškevičius imponuoja? Man patinka jo muzika tiesiog. Toksai ramesnis tampi tada klausydamas jo. Taip. Kalbant apie ramumą, iš tikrųjų, ar teko tau, Mykolai, tarkim, kada nors užsistoti už brolį, o Povilui už tave? Na, vienas kitą kada apginti, kažkokį tai galbūt, na, poelgį ar na, šodžiu kažkokį tai? Buvo prieš Klaipėdos granitą, kada žaidėm. Mane užpuolė granitas, nu, žaidėjai tai yra. Užvirto tiesiog? Nu jo, nu, brolis pribėgo ir nustumė visus, tai... Tai buvo aš. Saras. Apgynė žodžio. Gerai, tai vyrai, dabar jau pats metas, ko gero, vis tik tai pasižvalgyti, kągi siūlo jums klausytojai ir kokie klausimai yra jums paruošti. Justinas Žygimantas Rastenės teiraujasi. Povilai, rungtynių su Trakais transliacijos metu komentatorius minėjo, jog nelabai draugiškai įsiskyrėte su Trakų vadovybė po praėjusio sezono. Gal gali detalizuoti šiek tiek labiau, kas nutiko ir kodėl įsiskyrė jūsų keliai su Trakais, jolab, kad na, namuose žaidėjai galėjai pas mamą kotletus valgyti. Skubu nuraminti, tai nebuvo kažkoks nedraugiškas išsiskyrimas, paprasčiausiai mano sutartis pasibaigė, tuo metu buvau traumuotas, Trakai nusprendė su manim sutarties nepratest. Tai jų sprendimas labiau buvo? Kaip sakot? Jų sprendimas labiau buvo? Na taip. Kalbant tai apie tai, kaip atsidūrė Utenos Utenėje, gal galėtum istoriją pateikti? Na, su Trakais buvau ten pakankamai ilgą laiką ir buvo tikrai tokia nežinia. Ir taip gavosi, kad išsiskyrėm paskutinę savaitę. Iki registracijos pabaigos buvo likusios porą dienų. Paskambinau broliui, pasakiau, kokia mano situacija. Jisai nuėjo, pasišnekėjo su treneriu, sulaukiau trenerio skambučio Mindaugo Čepą. Pasikalbėjom, aš atvažiavau ir nusprendėm, kad aš atstovausiu ten. Galima sakyti, kad vėlgi broliška ranka buvo ištiesa iš Mykolo pusės. Taip, taip. Na ką, džiugu, tai Nerius dabar teiravosi, ar nemanote, kad dalis pagrindinės Utenos Utenio komandos žaidėjų neverti būti komandoje ir jų vieta puikiausia galėtų žimti antros Utenos komandos žaidėjai ar kiti Utenos futbolininkai? Na, iš karto ir atsiprašau už nekorektišką klausimą, bet pasvarstumui, jeigu, žinoma, sau galite leisti, tai kodėl gerai ne? Mykolai, ką manai? Net nežinau, ką pasakyti. Klausimas nėra etiškas, kaip mes galim dabar kalbėti apie savo kolegas. Jūs ne administracija, taip? Taip. Ka... Jo, mes neturim konkurencijos. Nerijau vis tik tai žaidėjus labiau koncentruo klausimus. Tarkim, gali paklausti Mykolo, kokios merginos tau patinka? Brunetės, blondinės? Blondinės. Blondinės. Utenoje kalbant apie merginas, nesijaučiu jų trūkumo? Nesijaučia, kada vasara va atėjo, tai išlindo iš po kampų, kaip sakant. Aš nelabai matosi. Kurioje vietoje daugiausia didžiausia koncentracija merginų Utenoje? Centre prie Maksimos. Galiu pasakyti, kurio miesto dalyje jų iš vis nėra. Bazė, kur mes gyvenam. Pramonės rajone, taip? Na, ten nėra iš vis. Na, tai merginos kažkaip tai. Galėtumėte autobusu bent jau privažiuoti prie Virkų bendrabučio. Gerai, Arvis teiraujasi, kaip sekėsi žaisti ir treniruotis, kai buvo tokie karčiai? Čia kuris susiauginės plaukus buvote? Karščiai. A, karščiai, atsiprašau, aš galvoju apie plaukus. Karščiai, taip, apie temperatūros pokyčius, dėl ko mes praeitą savaitę net ir laidą atkėlėm. Na, nebuvo tikrai lengva, bet žmogus prisitaiko prie visko ir prisitaikėm, treniravomės ir nežinau, aš labai didelio diskomforto nejaučiu. Ar nebuvo pankstintos treniruotės, tarkim, 9 valandą? Buvo pankstintos ir buvo pavėlintos. Buvo arba pusė 11 pradžia ir pusė 7 vakare. O patys esate ar karšta mėgiai, ar vis tik tai vėsesnis oras jums prie širdies ir mėliau, tarkim, atostogų metu į kokius kalnus slidinėti lėktumėt, nei kur nors Egipte kirksuotumėt? Nežinau, nesu nei ten didelis karščių mėgėjas ir šalčių mėgėjas. Įdomu būtų ir į Egipto nuvažiuoti ir paslidinėti. O Mykolui? Na, man labiau patinka, kada lyja lietus, nu, žaist futbolą. Supratau. Ir šiaip patinka lietus. Esi romantiškus, sielo žmogus toksai
poetinės. Kaip sakant, galima toliau nuslysti su patkatu. Supratau. Kiek daugiausiai esi nučiuožęs per šlapę žolę? Oi, nežinau, tikrai negaliu pasakyti. Nebuvo broli su metru pribėgęs pamatuoti 5 metrai, 7 metrai, o galbūt 13. Kuris iš brolių geresnis žaidėjas teiraujasi Laimonas? Man tai brolis yra pats geriausias žaidėjas ir dėl nei vieno... Po tavęs, kaip suprantu. Tikrai ne. Dėl man nei Ronaldo neimponuoja, nei Mėsis, man imponuoja brolis. Aš labiausiai domiuosiu, kaip jam sekasi, kokia jo, kaip jo forma, kokius patarimus jam galėčiau duoti kažką pasakyti. Ir man brolis yra geriausias žaidėjas. Kaip suprantu, Mykolo plakatai ant tavo spintos. Širdyje. Širdyje plakatas. Geriausia vieta. Ar žaidžiate zopkės per treniruotės? Jeigu tai teisingai perskaičiau. A ką tai reiškia? Nežinau. Aš irgi. Sakau, gal čia futbolininkų koks terminas? Ko gero čia pendeliai vadinami. Šikniukus tos. Šikniukus, taip. Ne, nežaidžiam. Nespardot į užpaklių žodžiu. Ne, saugom jiems. Ar dažnai žaizdavote vienas prieš vieną ir kuris dažniau laimėdavot? Jeigu treniruočių metu, tai tenka kartą žaisti vienas prieš vieną, bet oficialių varžybų nesam. O kas geriau iš jūsų trino kamuolį, to vadinkime, kai na, tiesiog įvairiausiai ten jį maigo kojoms tarp kojų ir apgaudinėja įvairiausiai. Povilas, iš kart galiu sakyti. Tikrai Povilas. Man tai atrodo Mykolas geriau. Gaila, nėra čia kamuolio studijoje, galėtumėt kažkokią tai pasidaryti derbį. Taip, Laura teiraujasi, ką jums reiškia Utena? Ar galėtumėt taip lengvai imti ir išeiti iš komandos, o gal esate susibendravę su komandos nariais ir neįtumėte į jokią kitą komandą? Mykolai? Šiuo momentu tikrai niekur nežadu eiti. Man patinka dabar būti Utenoje, žaisti futbolą Utenoje. O kas labiausiai Utenoje patinka? Kas tau vat, prie dušės, sakai, vau, va, Utena va šitoje vietoje yra superinis reikalas. Šiaip labai sutvarkytas miestas. Parkelis labai gražus. Na, mes Trakų pilies neturim. Neturit ir neturėsit. Ir nereikia. Trakuose bent jau yra. Supratau, o Povilai tau imponuoja Utena? Taip, čia pakankamai gražus miestas, bet aišku, kas liečia žmonės, jie žmonės šilti, visi geranoriškai, daugiau mažiau neteko susidurti su jokiais, taip sakant, netikėtumais, incidentais. O iš tikrųjų jau pažįsta jūs kaip futbolininkus, kad galbūt net ir parduotuvai kažkur tai, na, jeigu nesate komandos atributika ir firminiais sportiniais kažkokiais aksesuarais apsikarsti, prieina, sako, galbūt net patarimus pradeda treniruoti jūs kokį nors vietoje, nebūna tokių situacijų? Neteko susidurt, bet tai būna, kad pasisveikina, nepažįsta žmonės. Kartais pasitaiko. Laimonas, aš nežinau, teiraujasi vis tik tai jisai panašių klausimų, kuris gi iš jūsų jaučiasi geresnis futbolininkus. Man tai Mykolas. Man tai Paulas. Na ir viskas atsakyta. Paulius teiraujasi, kada paskutinį kartą darėte ką nors pirmą kartą? Ir ką? Mykolai. Na, pirmą kartą. Pirmą kartą ką darėjai? Pirmą kartą vakar kepiam burgerius. Namuose. Kaip sekėsi? Beje, treneris Rolandas Žiaukštas per futbolo televiziją mokino kepti. Oi, mūsų tai žinok, kad skanesni buvo, iš kar galiu pasakyti. Na, Rolando Žiaukšto burgeriai iš šono atrodo labai tokie mėgėjaiški palyginus su mūsų. Žodžiu, jūsų iš tikros jautinos ir su visais pribumbazais. Žinoma, taip, taip. Gerai, tai iš karto, Povilai, receptą. Kaip burgeriai gerai? Brolių Krasnovskių burgeris, kaip jisai turėtų atrodyti? Na, įdedi truputėlį širdies, truputėlį darbo. Širdies vietoj mėsai? Ne to širdies. Ne to širdies. Paprasčiausiai naini parduotuvė, nusibirki mėsos, kepi ir tiesiog mėgaujas to, ką darai. Aš jau įsigandau, kad reikia širdies vis tik tai daryti. Skubu nuraminti. Taip. Aha, Erikas teiriausi, labiau mėgdavote žaisti vienoje komandoje ir vienas prieš kitą? Treniruočių metu tenka dažniau būt gal net vienoje komandoje. Dažniau, jo. Man labiau patinka žaisti vienoje komandoje. O žinu. Karjeros klausimus, tarkim, pats žaidėjai Trakus, Mykolas, kur tuo metu buvai? Čia Utenos Utenija, taip kaip suprantu? Jo, buvo jau Utenos Utenija. Ar buvo taip susikirtę keli, kad dar žaidėte bendrai vienoje komandoje? Žalgirį. Žalgirį, jo. Jo, už antrą komandą. Už antrą komandą žaisdavo. Kartais dublerius reikėjo su broliu žaisti.
Džiugu. Tai ko gero yra sakytas iš šis klausimas. Pirmas pradėjote lankyti futbolą, ko gero pokalbio pradžioje ir atsaky, kad Povilas pradėjo 7 metų lankyti Nerijus teiraujas. Ir nemanote, kad Utenijai nesudaroma galimybė žaidėjų kūrybiškumai atsiskleisti, kai gali žaisti nedaugiau kaip 3 kamulio lietimais ir tokiu būdu ugdomas futbolo vidutinybės. Čia toksai vienas klausimas, o kitas tikriausiai net Mesi per rungtynių pertrauką būtų skalpuojamas, kad perlaiko kamulį. Na, reikėtų atsižvelgti, aišku, į sąlygas, kurias mes turime. Taip jau atsitiko, kad turime nepilnų matmenų aikštę ir stengiamės išpešti, ką galim maksimaliai iš to, ką turime. O dabar tai būtų irgi, turėčiau komentuoti trenerio pasirinktus taktinius manevrus. Ir... Susilaikysi. Taip, tikrai nesiruošiu to komentuoti. Beje, kalbant apie Utenos Utenio aikštę, tenkina į jūs? Šiuo metu? Šiuo metu jinai atsigaus ir tikrai rodo gerus gyvybės ženklus ir gaila. Žodžiu, gaila, kad retai tenka jos pastreniruoti. Ką padarysi? Jau toks yra sprendimas. Na ką, dabar ką planuojate pabaigę futbolininkų karjeras? Ar iš viso planuojat futbolą pabaigti? Galbūt ir gyvenimą dar virš 40 išbėgsite į kokių seniorų komandoje? Man labai būtų įdomu žiūrėti Mykolą atsakymą. Mykolai? Net neįsivaizduoju, man tik 21, ką aš galiu dabar pasakyti. Tu jau senas, jau dabar sakyk, ką baigsi karjerą, kai baigsi, jau viskas, jau mes tave nurašom dabar į užrybį, į lapiną priduosime. Nežinau, gal studijas pradėsim, gal eisiu, nežinau. O kalbant apie studijas, vat vis tiek jau kažkokia kirba mintis, kokią specialybę pasirinktum ir į kokį universitetą įstotum? Gal į profitechninę mechaniką. Aš tai vat Mykolui siūlau nuo rugsėjo eiti į profesinio rengimo centrą. Visai šalia klausykite, ten jūsų dabar, kur gyvenate. Ten ir merginų yra. Ar tikrai? Tikrai. Ten ne vien tik mechanizatoriai ruošiami. Taip, važiuojame toliau. Povilai, ar dažnai vaikystėje skriausdavai Mykolą? Jeigu broliui pamaitinti, jeigu broliui suteikti šilumos, meilės, tada aš jį labai skriausdau. Taip, jisai yra nuskriaustas. Aš toks nuskriaustas tada. Kas labiausiai patinka Utenyje? Man tai brolis labiausiai patinka. Mykolai. Man tai irgi brolis patinka. Visai. Klausykite, jūs vienas kitų neatsidžiaugia dar, čia jau kažkokį ne, tai... Ne, aš ieškau jam panelės, tai va... Būtų. O visai neprašau. Iš tikrųjų, Povilai neturi merginos, kaip suprantu. Taip? Šiuo metu esu... Senbernis. Vienišas. Nesakyčiau senbernis, bet esu vienišas. Mykolai, pasakyk tu, kad brolis jau senbernis. Jau reikia... Senbernis, jam jau reikia tokios moters, kaip sakant. Taip. Jau kad žinotų iš tai, ko iš Povilo norėtų jau. Taip, jau kad nebūtų jauniklė. Taip. Povilai, mes tau surasim merginą. 6-4-1-1-1, miesto kodas 8-3-8-9, jeigu norite visai neblogo vyruko... Kodėl visai neblogo? Pačio geriausio. Geresnis nei visai neblogo. Taip, skambinkite, mielosios, mes susibendrausime ir Povilas bus jūsų, galėsite pakviesti jį kur nors į pasimatymą į gražiausias Utenos apylinkės. Nerijus teiriausia, ar treneris turi kitokių užduočių komandoje, ne vien aklaginybą nuo aikštės vidurį, nesvarbu prieš kokius priešininkus žaidžiate? Treneris visai atsakingas ne tik už taktikis atsakingas, už treniruotčių procesą, už viską atsakingas ir... Ir į provokacijas nepasiduodat. Ir aš į provokacijas nepasiduodat. Taip. Justinas teiraujasi. Mykolai, ką manote apie kai kurių Lietuvos trenerių požiūrį riboti jaunesnių žaidėjų žaidimo laiką vien dėl jų jauno amžiaus, o nesugebėjimo? Arba čia teko su tuo susidurti, ką galėtumėte patarti žaidėjams, kurie su tuo susidurė? Čia ko gero jaunasis futbolininkas rašo. Čia jau rimtas klausimas. Taip, ir rimtai atsakyk, susikaupk, numesk tą šypseną nuo veido ir rėžk, ką galvoji. Žinau, treneris šiaip žiūri treniruočių procesą, kaip tas pats žaidėjas atrodo aikštėj, kaip ar jisai, pavyzdžiui, su vyrais nepasimestų aikštėj. Na čia labai daug tokių dalykų susideda. Manau, kad jeigu kuo toliau pasitikės savimi ir eis treniruotis papildomai, tikrai gali išaukti geras žaidėjas. Priimam atsakymą ir važiuojam toliau. Galim. Nerijus teiraujasi, Mykolai, ar žadate šiam sezone aplenkti Povilą pagal pelnytus įvarčius, kol kas atsiliekė 2-4?
Nu, šiaip norėčiau daugiau įmušti įvarčių. bet man rodas, baigsim lygiai. Lygiai, bus lygiai. Bus daugiau nei kitą. Bus 10-10. 10-10. Džiugu girdėti. Kuris iš jūsų geresnis kulinaras? Jau ko gero atsakyta, kad kuriam skaniau pavyksta paruošti vištieną su makaronais. Taip, ta legendinis patiekalas, kuri kaip kokia šmėkla persikė Utenos Utenio žaidėjus. Na, šitą nominaciją atiduodam Mykolui. Žodžiu, Mykolas. Makaronų karalis. Makaronų karalis, o čia yra ryžių karalis. Taip, vieni kitiem kabina, žodžiu, vienas makaronas, kitas ryžius ir smagiai gyvenate. Mykolai, ar tekdavo vaikystėje dėvėti povilo jaunešiotą aprangą ir avalinę, jį taip ar tai tave erzindavo? Tekdavo, nu šiaip neerzindavo. Na, taip paprastai ir atsakiau. Mes ir dabar dar apsikeičiam drabužiais, neretai. Tokie patysgi. Ir su dėjimu, ir pėdos dydžiu, kaip suprantu. Pėdo pas brolį didesnį. Povilai ir dažnai vaikystėje skriausdavo į Mykolą, ar būdavo atvirkščiai. Čia, ko gero, kartuojasi klausimas, bet, na, gal prisiminiai kažką tai dar iš skriaudos tokios? Na, daugiausiai galbūt ginčių būdavo dėl kompiuterio. Aš labai mėgdavau Counter-Strike'ą žaist, ir brolis irgi mėgdavo, tai dėl to dažniausiai galbūt tekdavo susiginčyti. Šiaip kažko tokio labai ypatingo negalėčiau paminėti. Ar vyksta tarpusavio lažybos kažkokios, tai kur, na, iš ko nors, tarkime, kaip suprantu, vat, Mykolas valgyt gamindavo ten, nusileisdamas brolį, kad kaip jaunesnis, o daugiau iš ko nors lažybos vykdavo? Dabar negalėčiau pasakyti, esam taip auklėti, kad nesilažinti. Žodžiu, jūs nesekat Kruojaus komandos žaidėjų pavyzdžių, kai net yra stabdomas varžybos ir rungtynės ir netgi teisėjai aiškina, kad reikia žaisti vyrai. Tikrai ne. Tikrai ne. Žodžiu, lažybų punktė jūsų nepamatysiu. Nelabai. Nelabai. Gerai, na ką, tai štai tiek klausimų, bent jau iš interesantų, ir artėjame link pabaigos, belieka tik tai dar pasiteirauti jūsų vyrai. Praeitos rungtynės vis tik tai pralaimėjote Trakų komandai, tai ar vis tik tai įtakojo, kad žaidėte Trakų komandoje, Povilai, ar kažkokios kitos bėdos buvo? Ne, tai nei kiek neįtakojo, tiesiog tai dienai Trakų komanda buvo už mus pranašesnė ir įrodo tai aikštėje. Tiesiog taip atsitiko. Rytoj vis tik tai jau teks žaisti išvykoje Kaune ir su Stumbro ekipa ir, na, laukia jūsų pakankamai stiprus mūšis, kaip nusiteikia patys. Aišku, nusiteikia kovingai, nes tai labai svarbios mums varžybos, esam vieni kitų šalia ir būtų labai gerai atitrūkt nuo Stumbro komandos bent keliais taškeliais. Rytoj atiduosim visas jėgas tam, kad iškovot pergalę. Galbūt net galit tapti kažkokiais tai orakulais ir pasakyti, koks rezultatas nusimato. Deja, neprognozuosiu, o išėjus ir toje aštriu atiduosiu visas jėgas. Mykolai, ką manai apie rydienos rezultatą ir susitikimą su Kauno Stumbro komanda? Turim laimėti. Čia rezultatu? Būtina laimėti, o rezultatas bus aiškus rytoj. Taigi dar kartelį klausytojams noriu priminti, kad rytoj galite vykti kartu ir palaikyti Utenio komandą arba tiesiog stebėti tiesioginę transliaciją 19:30 Utenos sporto bare, kada bus rodomos šios rungtynės. Beje, kalbant apie rungtynės namų aikštėje Utenos Utenio stadione, jos laukia jau ateinantį ketvirtadienį, tai yra rugpjūčio 27 dieną, kada uteniškai susitiks su Klaipėdos Granito ekipa. Šiandieną, ko gero, dar laukia jūsų ir treniruoti. Taip. Kaip nusiteikia? Gerai. Puikiai. Na ir žinoma, dar paskutinis klausimas. Šiandieną, ko gero, ne vien tik tai treniruoti, bet ir šventė. Jūsų berods klubo prezidentas švenčia savo gimimo dieną. Tai gal norėtumėt ką nors pasakyti gražaus? Žinoma, sveikinam mūsų direktorių ir linkime jam ištvermės, kantrybės dirbant su mumis. Aišku, linkim, kad jis pasiektų savo užsibrieštų tikslų, kad jam viskas sektųsi ir daugiau pergalių. Super. Mykolai, ką tu pridėtum? Viską tą patį, žinokit. Sveikinu. O galima dar sesiai linkėjimus perduoti? Be abejo, sesė geltonkasė, ko gero. Panašiai. Panašiai. Tai va, sesė Marija, linkėjimai tau išradęs.
Valia! Taip. Marijai galėsite, jeigu jį šiandieną negirdėjo, pasakysit, kad rytoj ketvirtadienį iš karto po 15 valandos žinių laidos kartojimas ir, žinoma, jūsų balsus ir jūsų mintis išgirs. Kągi, šiandieną dar kartelį priminsiu, broliai Krasnovskiai svečiavosi pas mus 29-asis numeris Povilas Krasnovskis, 8-asis numeris Mykolas Krasnovskis. Beje, kalbant tai apie pozicijas, kodėl esate saugai? Taip treneriai nusprendžia, pradėjau iš vis, kad jau treniruotas, tai nugrūdo mane į vartus, bet... Tiesiog mane, kad geras vartininkas išeis. Kaip paprastai būna naujokai, eina į vartus dažniausiai, nes ten opiausia pozicija būna vartininkas. Tai, nežinau, treneriai sprendžia, galiu bet kur žaisti, kur kad tik naudą atnešiu komandą. Mykolai, o tavo požiūris į savo poziciją? Man patinka žaisti ten, kur dabar žaidžiu. O šiaip Utenoj, kada atvažiavau į Uteną, aš vidurio gynėjas buvau, nes nebuvo vidurio gynė. Tai man irgi nesvarbu, kur aš galiu žaisti. Tai ką, vyrai, dar kartelį noriu palinkėti, kad kuo mažiau jūsų futbolo karjeroje būtų traumų, kuo daugiau įvarčių ir gerų rezultatų. Ir žinoma, būtumėt bet kurioje komandoje, kurie bežaistumėt, be jokios abejonės, norisi palinkėti, kad ir ateinantis sezonas būtų Utenos Utenio komandoje ir kad, na, jis būtų išties įspūdingas ir pats ryškiausias jūsų karjeroje. Ačiū, kad apsilankėte laidoje Vienas tikslas viena komanda. Ačiū labai. Ačiū jums. Visa geriausia. Sėkmės visiems. Laida Vienas tikslas viena komanda kartojimas jau ketvirtadienį po 15 valandos žinių. Populiariausias pasaulio žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą Vienas tikslas viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. Taip, vos nepabėgome, nesisveikinę ir nepasakė, o kasgi į artimiausius rungtynes laimėjo pakvietimus ir žinoma, broliai dabar teikia verdiktą, kurisgi klausimas labiausiai jums patiko ir ką mes šiandien apdovanojame? Aš tai manau, kad Justinas Žygimantas Rastenis. Su klausimu, jeigu Mykolai gali perskaityti ir klausimą, kurisgi tau labiausiai patiko? Mykolai, ką manote apie kai kurių lietuvių... Į mikrofoną, jeigu galės. Taip, čia mikrofonas yra dar. Mykolai, ką manote apie kai kurių Lietuvos trenerių požiūrį ribotojų jaunesnių žaidėjų žaidimą laiką vien dėl to jų jauno amžiaus nesugebėjimus? Ar pačiam teko su to susidurti, ką galėtumėt patarti žaidėjim, kurie su tuo susiduria? Taip, sveikiname Justiną Žygimantą Rastenį, pateiktą klausimą Mykolui ir su tavimi susisieks, na, jau klubo administratorius ir padovanos tau du pakvietimus į artimiausius rungtynes. Dabar jau viskas, dar kartelį atsisveikiname, kviečiame rytoj stebėti sporto bare 19:30 rungtynę su Stumbro ekipa, na, o rugpjūčio 27 dieną visus uteniškius kviečiame į Utenos Utenio stadioną. Vienas tikslas, viena komanda, atsisveikiname su jumis. Populiariausias pasaulio žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą Vienas tikslas viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį.